Autizmas, toks žodis, kurį turbūt jau ne vieną kartą esate girdėję, dažnai yra visuomenėje sakoma liga, ar ne? Susirga autizmu, serga autizmu, kenčia nuo autizmo. Tai autizmas nėra liga. Autizmas yra įgimta neurologinė būklė, trunkanti visą gyvenimą. Tai reiškia, kad žmogus, jeigu gimsta autistišku, tai ir mirs autistišku, ar ne? Na, autizmas, jeigu taip žiūrėt, statistiškai 4 kartus dažniau yra diagnozuojamas berniukam negu mergaitėm, jeigu kalbam apie vaikus, ir tą rodo tiek pasaulinė, tiek Lietuvos statistika. Bet iš tikrųjų vis daugiau mokslininkai kalba apie tai, kad mes tiesiog negebame dar atpažinti autizmo bruožų mergaitėse ir moteryse. Ir dėl to ta statistika visgi linksta į berniukų arba vyrų pusę. Apie autizmą iš tikrųjų yra be galo daug mitų, be galo daug tokių susiformavusių klaidingų įsitikinimų, kam turbūt pasitarnauja ir žiniasklaida šiek tiek, ir visuomenės informavimo priemonės, ar ne, ir mes kalbame apie tokius, na, kraštutinumus, kad arba visi autistiški žmonės yra genijai, kažkokie išradėjai, mokslininkai, IT specialistai, o galbūt kita visuomenės pusė kalba labiau apie taip, kad tai yra žmonės tik su sunkia negale, su intelekto sutrikimu, kurie negali gyventi savarankiškai. Tai mes turime kaip ir dvi tokias priešingybės, bet iš tikrųjų abi pusės yra šiek tiek teisios. Dėl to ir vadinamas autizmo spektro sutrikimu, nes tai yra spektras. Tai reiškia, kad su ta pačia diagnoze mes turime tiek, sakykime, Eloną Muską, kuris yra, na, galima sakyti, išradėjas, ar ne, verslininkas ir tikrai žymus žmogus. Ir su to pačia diagnoze mes turėsime žmogų, kuris, na, galbūt gyvens savarankiško gyvenimo namuose ar globos įstaigoje, jis negalės savarankiškai gyventi, ar ne, ir jam reikės nuolatinės priežiūros. Ir žmogus turės greta lydinti intelekto sutrikimą, ar ne. Tai autizmas iš tikrųjų yra labai įvairiapusis. Ir priklauso, nėra tokio, žinot, kaip sako, vat žmonės labai visuomenė nori dėžutės dėlioti. Ar ne? Nu, kad tai yra, va, čia yra autistiški žmonės, čia yra žmonės su Dauno sindromu, ar ne, čia yra žmonės, kurie turi disleksiją ir panašiai. Mes tokius kaip pat norim susidėlioti visą, kažkaip visus į lentynėlės. Tai turiu jūs nuliūdinti, kad tos lentynėlės ir tos dėžutės iš tikrųjų yra visos persimaišysios ir persipinusios. Ir tiek, pavyzdžiui, vaikas su Dauno sindromu gali būti ir autistiškas, ar ne, tiek didelė dalis autistiškų žmonių turi ir aktyvumo ir dėmesio sutrikimą, ar ne, ar kažkokius kitus gretutinius, tai gali būti psichikos sveikatos sutrikimus, ar ne, ar tai būtų nerimo sutrikimai, ar depresija, ar posttraumatinio streso sindromas. Žodžiu, tų kombinacijų gali būti pačių vairiausių. Dėl to, kai mes kalbame, na, apie autizmą, kaip po to, kai mes dažnai naudojama terminą neuroįvairovė, ar ne, arba neuroskirtingi žmonės. Nes iš tikrųjų tai po to skėčių ir palenda visos tiek tos įgimtos neurologinės būklės, kurios gali būti eiti kartu po kelias, tiek šalia lydintis galbūt psichikos sveikatos sutrikimai. Jeigu kalbėtume apie gretutinius sutrikimus ar gretutinės diagnozodės, tą vadinamą komorbidiškumą, tai pirmiausia, ką ir minėjau apie intelekto sutrikimą, tai taip grubiai tariant, maždaug apie pusę autistiškų žmonių turi vieno ar kito laipsnio intelekto sutrikimą. Ir tas intelekto sutrikimas vėlgi gali būti lengvas, jis gali būti sunkus. Taip pat, kai kalbame apie sakykime, psichikos sveikatos sutrikimus, tai taip, tos neuroskirtingos smegenys, jos yra, na, galima taip sakyti, pažeidžiamesnės, ar ne, jautresnės, ir dėl to praktiškai statistiškai 80% autistiškų žmonių turi šalia lydinti ir kažkokį psichikos sveikatos sutrikimą. Kaip minėjau, tai ar tai būtų depresija, ar tai būtų labai dažnai yra nerimo sutrikimai, dažnai obsesinio kompulsinio spektro irgi sutrikimai. Žodžiu, tikrai gali būti įvairių situacijų. Bet tai, jeigu kalbam taip pat apie
fizinės sveikatos iššūkius, ar ne, tai autistiški žmonės labai dažnai susiduria su miego ir valgymo sutrikimais. Tai, sakykime, miego sutrikimai, tai gali būti, na, tas sunkumas užmigti, ar ne, jautrumas. Kalbame apie valgymo sutrikimus, tai labai didžiulis yra persidengimas tarp autistiškų žmonių, žmonių turinčių valgymo sutrikimų, ar ne, ir jau yra ne vienas tyrimas žvelgiantis į tą persidengimą. Mes čia kalbam šiuo atveju apie anoreksiją, jeigu kalbam apie vaikus, tai yra valgymo sutrikimai kaip ARFID ar PICA, ar ne, kai žmogus valgo kažkokius, na, valgymui neskirtus objektus, ar ne, ir panašiai. Tai tų tikrai situacijų yra labai įvairių. Autistiški žmonės dažniausiai susiduria su iššūkiais visuomenėje. Tai pirmiausia, na, informacijos suvokimas, perdavimas, supratimas, ar ne, na, ir tam tikros socialinio bendravimo situacijos. Ir iš tikrųjų, jeigu paskaitysite knygoje neseniai pasirodžiusioje istorijas 15 autistiškų saugusių žmonių, jūs turbūt perskaitę visas istorijas, pamatysite, kad jis jungia vienas leitmotyvas, tai yra iššūkiai būti suprastam ir iššūkiai suprasti neurotipinio žmogaus pasaulį. Ar ne? Tai reiškia nerašytas taisyklės, socialinės taisyklės, ar ne, nuo to, kaip mes elgiamės atėję į kažkokį susibūrimą, ar elgiamės darbovietėje ir kitus iššūkius įveikti. Dabar kita didelė dalis, vėlgi toks, sakykime, atsikartojantis leitmotyvas turbūt visų autistiškų žmonių gyvenime, yra mūsų pojūčiai, tai reiškia sensorinės sistemos iššūkiai. Na, taip, jeigu kalbam, tai yra šviesa, garsas, visa tai, kas supa mūsų aplinkui, tai yra tiek savo kūno suvokimas, savo pojūčių suvokimas, gebėjimas juos identifikuoti ir atliepti. Ir tai labai pasireiškia kiekvienam žmogui autistiškam skirtingai, kiekvienas žmogus turi savo tą vadinamą pojūčių žemėlapį, ar ne, kaip galim tai pasakyti. Ir vieni žmonės turi iššūkių, yra labai jautrus garsam, ar ne, mes kaip tik diskutavom, pavyzdžiui, kaip sako, girdi net elektrą. Ar ne, jeigu tai yra kažkokie vat, prietaisai aplinkoje, ar ne, aplinkoje, kambaryje, miegamajam, sako, aš tiesiog girdžiu prietaiso, kaip elektra, ar ne, vibruoja. Tai įsivaizduokim, kaip toks žmogus jaustųsi kažkokiam, na, didžiuliam susibūrime, nežinau, korporatyviniam vakarėlyje, kur muzika groja. Tai taip pat tai yra skonio, pavyzdžiui, suvokimas, ar ne, jeigu vat kalbėjom apie tos pačius valgymo sutrikimus, tai labai dažnai yra susiję tiek su mūsų dėl pojūčių, ar ne, tai yra maisto struktūra, maisto skonis ir jautrumas tiem dalykam, jisai, na, yra labai svarbus komponentas. Ir jautrumas ta prasme, kad mes girdim va tas istorijas, kad va autistiškas asmuo, ar ne, ar vaikas, ar saugas, va valgo tik ten, nežinau, labai išskirtinius produktus, ar ne, ar ten tik 5 tos pačius produktus, ar 5 metus iš eilės pietum valgo tą patį. Ir tai yra būtent tas vadinamas, na, kai žmogus randa tą savo sensoriškai saugų maistą, ar ne, kuris tiek tekstūros prasme, tiek skonio prasme jam tinka ir patinka, jisai, nu, jau su tuo ir gyvena. Bet gali būti lygiai taip pat ir atvirkščiai. Tai reiškia ir pažįstu mūsų bendruomenėje, kurie žmonių, kurie kaip tik nejaučia skonio, ar ne, jų, sakykim, tas pojūtis yra, na, silpnesnis. Labai dažnai, jeigu kalbam apie tos silpnesnius negu standartinius pojūčius, tai yra lygiai susijęs su temperatūros. Dažnai tas sunkumas ir iššūkis suvokti, kokia dabar yra temperatūra. Nu, tai kai žmogus išeina į lauką, na, apsirengęs ne pagal orą, kaip sakoma, ten žiema, šalto, o jisai savo su mėgstuku į lauką iššokuoja, tai irgi susijęs su mūsų pojūčiais. Arba tas gebėjimas, vat, identifikuoti savo kūno poreikius, ar ne, tai kada aš esu alkanas, kada noriu gerti, kada noriu į tualetą, tai irgi gali būti, na, sutrikę ir tai vėlgi yra mūsų sensorika. Tai va tokie galbūt pagrindiniai
keli aspektai, kuriuos ko gero vienu ar kitu kampu mes išgirsime kiekvieno autistiškos mens istorijoje. Nors noriu pabrėžti, kad tos istorijos jos yra be galo skirtingos, ar ne? Ir yra net posakis, jeigu tu pažinai vieną autistišką asmenį, tai reiškia, tu pažinai vieną autistišką asmenį, ar ne? Ir dėl to mes vat, knygai, kai rinkome tas 15 istorijų, jos rinkome, kad jis būtų kuo skirtingesnis, ar ne? Kad tai būtų ir vyrai, ir moteris, skirtingų amžiaus, skirtingų profesijų, skirtingų šeimininių padėčių, ar ne? Ir pomėgių, ir panašiai, ar ne? Tai mes ir matysime, kad kiekvieno jų tų iššūkiai, jie iš tikrųjų yra šiek tiek panašus, bet ir skiriasi. Šita knyga, dažnai klausia, iš kur atsirado tie 15 žmonių, ar ne, tos 15 istorijų. Tai iš tikrųjų prieš 3 metus įkūriau saugusių autistiškų žmonių bendruomenę, mes spektre, kuri jau jungia virš 300 lietuvių autistiškų saugusiųjų. Ir jų yra tikrai nuostabių daug labai įvairių žmonių, įvairaus amžiaus, įvairių profesijų, įvairių nuo studentų iki mokslininkų, tie gyvenančių Lietuvoje, tie gyvenančių užsienyje. Ir visi šie 15 herojų, jie yra iš mūsų bendruomenės. Ir mes tiesiog vėlgi atrinkdami herojus, ieškojom, kad tos istorijos būtų kuo skirtingesnės. Ne? Bet tikrai tų žmonių yra ženkliai daugiau ir aš, kaip sakau, dar būtų galima dar 100 tų istorijų parašyti ir turbūt kiekviena jų būtų nemažiau įdomi. Kiekvienas pokalbis buvo unikalus. Unikalus ta prasme, kad mes ateidavom pa žmogų dažniausiai svečius, bendraudavom, tie pokalbiai būdavo gana ilgi, čia į knygą visgi patenka tik dalis, ar ne, tų pokalbių. Ir dažnas klausimas buvo, kodėl tie žmonės sutiko kalbėti, ar ne, ir tas, iš kur tas pasitikėjimas. Tai vėlgi, kaip minėjau, tai yra bendruomenė. Ir jie dažnas buvo pasakymas, aš kalbu su jumis, nes aš jumis pasitikiu, aš žinau, kad jūs suprasit, ką aš noriu pasakyti ir galbūt net padėsite man teisingai išreikšti mano mintį, kad mane visi suprastų. Ar ne? Nes, kaip kalbėjom apie tos iššūkius, ar ne, į saviraiškos, galbūt, kurie dažnai lydi autistiškus asmenis. Tai yra iš tikrųjų didžiulis gautas pasitikėjimo mandatas, štai pavadinčiau, kurį buvo labai labai svarbu nenuvilti. Šitos istorijos yra nuo pabaigos iki visose etapuose, tiek redagavimo, tiek maketavimo, derintos su kiekvienu istorijos autoriu. Tai reiškia, kad mes šiuo atveju esam, tik įgalinam tos žmonės, ar ne? Tai yra jų istorijos ir tai, ką jie nori pasakyti. Ar ne? Mes esam tik tai tarpininkas. Ir tas pasitikėjimas buvo labai svarbus dėl to galbūt ir buvo priimtas sprendimas iš dalies, kad šitos istorijos liktų anoniminės, nes tikrai dalis šitų žmonių yra viešai kalbantis ir neslepia savo autistiškumą ir yra net galbūt bendravę su žiniasklaida. Tačiau vienas dalykas, kai tu kalbi su žurnalistu, tiesiog trumpas interviu ar ne, ir tu sakai tai, ką tu nori pasakyti. Bet kitas dalykas, kai tu šneki apie labai sunkius dalykus, šneki apie tokius labai asmeninius dalykus, netgi intimius dalykus, tai jau tada, nesvarbu, tu autistiškas ar ne, galbūt norisi save pasaugoti. Norisi pasaugoti ir artimuosius, apie kuriuos galbūt kalbama irgi knygoje ar ne, nes jis tiek daug temų liečia apie santykius, apie antras puses, apie tėvus, apie pedagogus. Tai tiesiog buvo priimtas bendras sprendimas, kad tai liktų anonimiška, nes vertė yra pats pasakojimas ir jie yra iš tikrųjų tikri ir nesugalvoti, o ne ar tai papasakojo Petras Petraitis ar Jonas Jonaitis iš ten konkretaus miesto ir mes dabar jį susiraskime ir pasižiūrėkime ar ne jį iš arčiau. Tai tikrai tikiu, kad šitie žmonės ir jų didelė motivacija kalbėjimo buvo noras padėti kitiem autistiškiam žmonėm, kurie galbūt dar ieško atsakymų,
noras padėti autistiškiam vaikam, kad jie būtų geriau suprasti. Noras, kad visuomenė geriau suprastų, tai nesvarbu, ar tai būtų dirbantis psichologas, šeimos gydytojas, mokytojas ar žmogiškųjų išteklių specialistas, kad perteikti tas žinias, leisti visuomeniai pažinti, ar ne, pažinti iš arčiau. Ir tai buvo, na, toksai kaip bendras projektas, bendra užduotis ir bendras tikslas. Ir man labai buvo smagu ir aš manau, kad mes su visais šitais nuostabių 15 herojų pasiekėm šitą tikslą, kai prieidavo vat, knygų mūgėje šeimos, tėvai ir sako, aš auginu autistišką vaiką, tai ir galit užrašyti knygą ir dedikuoti tam vaikui, kad jis, kai jis ją skaitys, kai na, jau bus užaugęs, ar ne, kad jis pasisemtų to tokio, na, vienas dalykas ir pozityvumo, ta prasme, kad jis nėra toks vienas pasaulyje, kad autizmas, taip, tai yra iššūkis, bet tai nėra kažkokia, nežinau, dėmė, pasaulio pabaiga ar kažkoks tik negatyvas, tai yra tiesiog skirtingos smegenys ar ne, ir skirtingas pasaulio priėmimas. Ir dėl to mes, sakykime, nebuvo sunku prikalbinti, nes tai buvo bendras tikslas. Ir aš tikiu, kad mes tą tikslą pasiekėm. Visuomenė autistiškiam žmonėm, tiek apskritai na, kitiem žmonėm, galbūt su nematomom negaliom ar neužskirtingiam, klijuoja labai daug etikečių. Ir tos etiketės dažniausiai ateina iš nesupratimo. Nes kai mes kažko nesuprantam, mes tada liktai to bijom, liktai norim nuo to atsiriboti. Ir dažniausiai mūsų smegenys pakiša kažkokį patį greičiausią paaiškinimą, kuris, na, pavyzdžiui, jeigu ten autistiškas žmogus kažkaip galbūt elgiasi socialiai nerangiai ar ne, tam tikrose situacijose, na, tai niekas nekvestionuoja, kad jis galbūt yra neuroskirtingas, bet mes iš karto randam kažkokią blogą priežastį, kad tas žmogus yra, na, va, kažkoks kvailas, nemandagus, netikęs, ar ne, ir savo tokią uždedam etiketę ir net nebandom kvestionuoti priežasčių, kodėl žmogus vienas, vienoks ar kitoks, kodėl taip atsitiko, kodėl jis taip pasielgė, kodėl, aš nežinau, jis eina, kodėl tas darbuotojas nepasirodė jau kelintą kartą komandos formavimo renginyje, ar ne, ar kodėl tam darbuotojui būna sunku pristatyti savo darbus žodžiu. Ne, ir mes tada tiesiog viską na, tai nurašom ir nepagalvojom, kad galbūt pakeitų šiek tiek pritaikius situaciją, pakeitus aplinkybės, įgalinus tą žmogų, jisai galėtų būti pasirodyti na, geriausią savo versiją. Dėl to labai yra svarbu pažinimas ir supratimas, kad mes visi esam labai skirtingi. Skirtingi visom prasmėm, ar ne? Na, ta įvairovė yra visapusiška, nuostabi ir graži. Ir neuro įvairovė, ar ne? Na, kas yra Europos Sąjungoje pripažintas vienas iš įvairovės, dar vienas iš įvairovės, na, tipų, ar ne? Tai jinai yra tik pagražinanti mūsų pasaulį, ar ne? Ir tų žmonių pažinimas ir supratimas, jisai duos labai daug visiems. Mes kaip visuomenė ir kas turbūt yra svarbu ir šitoj knygoje, apie ką kalba knygos gale kalbinti specialistai, ypatingai profesorius Dainius Pūras, kuris matė tą istorinę, sakykime, mūsų na, kančią, ar ne, ir sakykime, tą mūsų sovietinius metus ir kaip atrodė visa psichikos sveikatos ar ne priežiūra, jeigu tai galim pavadinti iš vis priežiūra, ir kas tai, ir kaip tai vyko, tai iš tikrųjų mes dar daug gyvenam paveldę viso šito, ar ne? Kai yra didžiulės stigmos, kai yra bet kokia vaiko negalia, kokia jį bebūtų, tai yra nurašoma, kad tai yra tėvų kaltė, kad tai yra socialūs tėvai, ar kažko jie nepadarė, ar ne? Kai žmonės su bet kokia negalia buvo izoliuojami, nuo visuomenės, kai bet koks kitoniškumas, kas tai bebūtų, nuo išvaizdos iki tavo nepritarimo valdžios veiksmam buvo iškart virsdavo diagnoze, ar ne, o tai virsdavo represijom,
tu netekdavai daug teisių kaip visuomenės narys. Tai visa tai dar yra gyva. Dar yra gyva senesnės kartos specialistuose, dar yra gyva vyresnės kartos tėvuose, kurių galbūt vaikai dabar sulaukia 30 ar 40 metų, gauna diagnozę. Ir tai tas toksai požiūris dėja, bet jisai persiduoda iš kartos į kartą. Ir dabar, kai mes kalbam apie mažiausius vaikus, kurie yra mokykloje, darželyje, ar ne, mes jau dabar galim auginti kartą, kuri tą įvairovę visokią priims natūraliai, priims be baimės, su smalsumu ir be išankstinių nuostatų. Dėl to aš visada sakau, kad be galo svarbu yra kalbėti nuo pat mažens su vaikais apie visas negalės, apie autizmą, ar ne, paaiškinti jiem, ar ne, nes mes dažnai taip įsivaizduojam, kad vat, na, mes jau saugia čia, kokie čia esam, ar ne, jau mes čia, o vat vaikai, tai jie turi būti vat savaime kažkaip žinoti viską, tolerantiški, suprasti, visus priimti, tačiau mes kažkaip į tai nededam pastangų, ar ne. Ir dažnai susiduriam netgi su tokiom, vat ir knygų išgirsit, su tokiom situacijom, kai netgi patiem jauniem vaikam ar jaunuoliam nesakoma yra apie jų neuroskirtingumą ar diagnozę ilgus metus. Arba vengiama buvo vesti pas specialistus, netgi kilus kažkokiem įtarimam. Nes tai yra kažkokia dėmė, tai yra kažkoks sutrikimas ir to labai bijom. Ir dažnai žmonės nugyvena tada visą gyvenimą ir sako, jeigu man kas nors būtų pasakęs anksčiau, kaip galbūt galėjo kitaip mano gyvenimas pasikeisti, jeigu aš būčiau gavęs tą raktą, tas žinias, reikiamą pagalbą, o nebūtų tiesiog viskas užglaistoma dėl tokių, vėlgi ir visuomenės reakcijų baimės, ir tokių jų internalizuotų stigmų. Neveltų knygoje gale įdėjome skyrių, kuris vadinasi, jeigu įtarėte autizmą savo arba savo artimam asmeniui. Ir ten yra surašyti žingsniai, kur kreiptis, ką daryti. Yra netgi įdėtas testas savidiagnozės, kur galite pasitikrinti, bet turiu pabrėžti, tai yra tik testas orientacinis, ar ne, vis tiek būtina pasitarti su specialistais. Tačiau labai įdomu, kad kaip dažnai mes klausia, kaip žmonės, kodėl žmonės saugia žmonės, ar ne, vat sugalvoja, kad jie diagnozuotis ar kažkreiptis į specialistus, vat kažkas šiandien. Tai tikrai nėra taip, kad vat ai gyvenu, neturiu čia ką veikti, ką čia man nuveikus, ar ne, tai vieni žmonės ten pradeda, sodininkystę domėtis, o kiti žmonės pradeda ieškoti diagnozių. Tai čia va toks maždaug visuomenės yra požiūris. Tai ne, tikrai ne. Dažniausiai, žmogus neteina pas specialistą šiaip savo. Tai dažnai jau būna per gyvenimą jau turėtos keletos diagnozių, kurios jau prasideda iššūkiai, galbūt jau paauglystai, ar tai būna depresija, ar nerimo sutrikimai, ar ne, ir vis ieškoma tų atsakymų ir nerandama, ir dažnai tai būna penkta, šešta diagnozė, ar ne, ir jau ne pirmas specialistas. Bet žmonės ieško atsakymų, nes supranta, kad kažkas, kad tas jausmas, kad tu esi šiek tiek kitoks, ar ne? Ir tai labai vardinama skirtingai. Vieni tai vardina, kad vat, toj pačioj iš knygą cituojant, ar ne, kad visą laiką jaučiausi lyg ateivis, ar ne? Ar visą laiką jaučiausi lyg ten ta balta varna tarp juodų, ar jaučiausi lyg nematomas, ar ne, tarp žmonių. Tai tos patirtys, jos tas ateina suvokimas, kad vat kažkas čia ne taip, kažkaip visi kiti liktai gyvena pagal kažkokią žaidimo taisyklės, o tu toks jautiesi lyg instrukciją pametęs, ar ne? Ir vat tas jausmas, jisai veda anksčiau ir vėliau, nes pirmiausia, tu pradedi, aišku, atsiranda toksai dažnai pyktis ant savęs, ar ne, pyktis, nes aišku, tu girdi ir iš kitų, kad tu
kažkaip netaip elgiesi, kažką netaip darai, tokia galbūt, sakykime, nuolatinė kritika, tau prasčiau sekasi dalykai, tai atsiranda toksai ir toksai, na, pyktis ant savęs dažnai. Ir žmonės, kai gauna tą atsakymą, koks jis bebūtų, ar ten autizmas, ar disleksija, ar aktyvumo ir dėmesio sutrikimas, tai pirmiausia, tas jausmas, sako, būna, na, palengvėjimo. Palengvėjimo ir supratimo, kad tai va, kas taip yra, tai va, kodėl aš taip jaučiuosi, tai va, kodėl aš turiu vienų akių ar kitokių iššūkių. Ir pirmiausia, ateina tas, na, atleidimas sau, atleidimas už tą visą savęs graužimą, ar ne? Nes tu patiki, jeigu tau visi 20 žmonių sako, kad tu toks yra noks, nu finale tu patiki, kad tu esi toks yra noks. Ir tas ateina ir tada tos jausmas, kad nu didelė nukrenta našta nuo pečių. Bet kitas dalykas, po to užklumpa liudesys. Liudesys ir pyktis, tai kodėl niekas nematė, tai kodėl niekas man nepasakė. Ir kai tai supranti, kad tu nebuvai kaltas tose situacijose, kad kalta buvo visgi aplinka ir galbūt na, nesulaukta pagalba, ir tada užeina toks užgrūna didžiulis, didžiulis liudesys ir pyktis. Ir vienišumo jausmas, kad o kaip dabar aš vat, visgi iš tikrųjų esu kitoks, ne toks galbūt kaip visi. Ir čia bendruomenė yra ta vieta, kur žmonės ateina ieškoti draugystės, ateina ieškoti draugystės ta prasme savo tos neurogenties, kaip mes vadinam, ar ne. Ir tikrai labai skirtingais keliais atsiunčia psichologai, atsiunčia psichiatrai po diagnozės, nukreipia, ar ne. Pažįstamus vieni kitus pakviečia. Bet tiesiog sako, aš noriu pasidalinti patirtim saugiai. Saugiai visų pirma, galbūt žmogus dar nepasiryžęs atsiskleisti, ar ne, net ir turėdamas diagnozę. Pasidalinti su kitais žmonėmis, užduoti klausimus, kurie man skauda, ar ne, ir kuriuos galėčiau gauti atsakymus. Galbūt ir labai tos situacijos būna skirtingi, bet aš labai dažnai matau netgi tokią, tai jau per kiek metų matau tokią tendenciją, ar ne, kad žmogui užtrunka nu kokius 2-3 metus dažnai pribręsti. Tai yra žmogus kažkaip įtarė, ar ne, kad, nu, tarkim, įtarė, kad jis yra autistiškas, ten gal testus kažkokius pasidaro, ar ten kažkokį jam psichologas kažkokį pasiūlė mintį, ar ne, kad pasiskaityk, pasidomėk, ar artimieji. Na ir žmogus prasideda tą kelionę. Tai būna, turiu tokių žinučių, kur sako, gaunu, kad aš metus ruošiausi jums parašyti. Žmogus, man taip, kiek tai užtrunka, ar ne, diskusijų vidinių. Tai žmogus ateina į grupę. Tada jam kartais užtrunka pusę metų, kur žmogus iš vis išdrįsta prisistatyti ar ten paklaus kažko. Po to ateiti gyvą susitikimą, ar ne, pažinti gyvai kitus tokius kaip tu. Ir tada būnau po poros metų, žinau, va, jau pribrendau diagnozei, jau noriu, jau suprantu, jau galbūt susitaikiau su tuo, jau noriu apie tai ir atsiskleisti pasauliui, pasisakyti ar ne. Ir tada žmogus, na, galbūt nueina ir gauna tą oficialią diagnozę. Tada ateina tas atsiskleidimo etapas, ar ne, kai aš jaučiuosi pakankamai stiprus, susitvarkę su savo jausmais ir vat noriu galbūt pasakyti ar darbovietei, ar artimiesiam, ar antrai pusiai. O jau paskutinis, sakykime, na, ne paskutinis, bet jau toks tas etapas, toks, tai jau kai jau galiu ir noriu padėti kitiem einantiem tuo keliu, ar šviesti visuomenę, ir labai įdomu, ir aš jau mačiau ne vieną žmogų realiai, kuris vat praėjo visas tos etapus, tai yra nuostabi ta kelionė ir labai stiprių žmonių kelionė, nes nėra lengva iš tikrųjų nuo to internalizuoto tokio vidinio kritiko, kad nu va, aš blogas, aš bloga, nueiti iki tą kelią, iki tokio pozityvaus savęs priėmimo ir atsiskleidimo pasauliu. Čia yra didžiulis žmogaus kelias ir aš va, labai didžiuojasi tai žmonėmis, kurie nueina tą kelionę. O šiaip, apie patį diagnozavimo procesą, tai jisai yra, tai atlieka saugusių psichiatras, ar ne, galbūt kai kada konsultacijose su psichologu, priklausomai koks ten atvejis, ar ne, bet iš principo tai atliekama
apklausos stebėjimo būdu, tai nėra kažkokie medicininiai testai, ar ne, kad ten kraujo ar dar kažkas, tai reikia užpildyti be galo daug klausimynų, pokalbiai su specialistu, artimųjų liudijimai, ar ne, tai visada sako, siveskit tėvus ar ten žmogų, kuris pažinojo jūs vaikystėje. Čia kai kalbam, jeigu žmogus yra diagnozuojamas vyresnėme amžiuje. Ir tai užtrunka kartais kelis mėnesius ir finale ta diagnozė jinai gaunama ir čia priklauso, vieni žmonės pasirenko oficialios diagnozės neturėti, ta prasme, kad pavyzdžiui, konsultavosi privačiai, tai nerašo į e-sveikatos sistemą, ar ne? Kiti žmonės priešingai sako, man svarbu, aš noriu įsirašyti, ar ne? Labai skirtingai tiesiog, jeigu taip žiūrėti, tas diagnozės oficialios turėjimas savo ligos istorijoje, ar ne, e-sveikatoje, taip pavadinkime, na, tai reiškia tam tikrų žmogaus teisių visgi apribojimus, ar ne, tai vis tiek tai yra F-kodas, reiškia, kad tu negali turėti ginklo, tu negali atlikti karinės tarnybos, tu negali užimti tam tikrų darbinių pozicijų, ten yra niuansų su vaikų globa ir įsivaikinimu. Na, žodžiu, tam tikri dalykai visgi, kur gali tai kažkada tau, arba, sakykime, kažkokios konfliktinės skyrybos, na, tai visada kažkas gali pasinaudoti, kaip sakant, tuo prieš tave. Tai tų situacijų tikrai gali būti labai įvairių ir labai įvairių motyvų neturėti to įrašo, ar ne? Bet šiaip taip. Ir kitas dalykas labai dažnai žmonės klausia, tai vat kaip čia, tai čia negalia ar čia nenegalia, kaip čia yra? Na, tai supraskim, kad tai yra visgi skirtingos sistemos ir skirtingi dalykai, ar ne? Tai diagnozė ir žmogaus su negalia tas vadinamas statusas, tas dalyvumo lygis, ar ne, kurį jau nustato. Tai yra socialinės apsaugos sritis, ar ne, kai žmogus, sakykime, patiria jau iššūkių didesnių, ar ne, galbūt tai yra ir gretutiniai kažkokie sutrikimai, ir čia mes jau kalbam, na, apie tam, vat gaunamą, sakykime, piniginės kompensacijas, pagalbas, slaugą, ar, sakykime, tą dalinį dalyvumą, kai žmogus, na, gali dirbti tik tai iš dalies, ar ne? Tai žmogus, autistiškas žmogus, jis gali turėti diagnozę, bet neturėti to žmogaus su negalės statusu ir pilnai dirbti, turėti šeimą, ar ne, gyventi. Ir tai sakau, tų atvejų yra labai skirtingų. Manęs dažnai klausia, kas įkvėpė parašyti šitą knygą ir kodėl, nu, kodėl tu čia dabar atėjai ir pradėjai šitą knygą rašyti, ar ne? Kodėl tai nėra, aš nežinau, kiti specialistai, ar ne, ar dar kažkas. Aš esu mama, mano sūnui, kuriam dabar 11 metų, yra diagnozuotas autizmo spektro sutrikimas ir taip pat jis turi ir intelekto sutrikimą. Tai yra ta, sakykime, na, sudėtingesnė autizmo išraiška. Ir dėl to įkūriau organizaciją Draugiški autizmui, kad padėti Lietuvai tapti draugiškesniai autizmui. Kas tai bebūtų? Muziejai, paslaugų teikėjai, darbdaviai, ar ne? Pirmosios pagalbos teikėjai, gaisrininkai, kad jie žinotų, kaip elgtis, susidūrus, kaip geriau padėti, kaip suprasti. Ir iš tikrųjų ši knyga yra toksai, na, rimtas žingsnis ir įrankis, kaip suprasti. O toliau, kaip pažįsti ir supranti, tada jau galima galvoti, gerai, taip, tai yra mūsų visuomenės dalis dabar, o kaip mums su jais gyventi darniau. Ir čia tikrai rekomenduoju toliau gilintis, skaityti, yra daug pasaulyje nuostabių prirašytą knygų, filmų. Ir kviečiu pažinti tą tokį
labai įdomu neuro skirtingų žmonių pasaulį. Nes iš jų išmokti irgi galime labai daug. Ir jie sukuria labai nuostabių dalykų. Ir nes netgi, pavyzdžiui, darbovietės ar ne, yra paskaičiavo moksliškai, kad tos komandos, kurios yra neuro įvairios, ar ne, yra 30% našesnės ir produktyvesnės. Ir dažniau atranda tokių out of box sprendimų, netikėtų ar ne, ir ko iš tikrųjų labai dažnai visi mes ieškome. O jeigu kalbam apie bendruomenės, ar tai būtų klasė, ar tai būtų kolegų komanda, tai iš tikrųjų tas kitokio žmogaus priėmimas, atvirumas su juo ir pagarba jam ir supratimas jo poreikių, jo individualių poreikių labai pagerina apskritai tokį na, atjautą, gerumą ir padeda mums visiems būti tiesiog na, geresniais, jeigu taip galima pasakyti.